Icchokas Meras, lygiosios trunka akimirką. Ištrauka. Šogeris dabar stovėjo atsirėmęs į stalą, kryžmai sumetęs kojas, sunėręs rankas ant krūtinės ir pakėlęs Arijo veidą. Lipmanas nusėmė kepurę, jis lėtai nutraukė kepurę nuo galvos ir ėmė ją glamžyti rankose. Jis žemai nulenkė galvą ir prabilo. Ponas komendante, palikite paskutinius vaikus. Gerai, tarė jis, aš sutiksiu, Lipmanai, bet aš ne žvejas, o tu ne auksinė žuvelė. Vaikai, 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 aš sutinku, jeigu tavo sūnus Izaokas žais su manim šachmatais. Mes žaisime tik vieną partiją. Ir jeigu... Lipmanas suvirpėjo, bet nenuleido akių nuo šogerio veido. Mes taip susitarsime, Lipmanai. Tu gerai klausyk. Labai gerai klausyk. Jeigu jis išloš, vaikai liks gete, bet tavo sūnų aš nušausiu. Pats. Jeigu jis praloš, jis liks gyvas, o vaikus aš rytoj liepsiu išvežti. Supratai? Supratau, bet juk Izaokas, jis dabar mano vienintelis. Aš nekaltas, Lipmanai, atsakė šogeris. Argi aš kaltas, kad tu šiandien atėjai pas mane, o ne tas juokdarys Mirskis? Ir ko tau nusiminti, Lipmanai? Izaokas gali man pralošti ir viskas bus kaip buvę. Taip kaip dabar. Aš neverčiu tavęs. Tu gali nesutikti? Gali pagalvoti? Aš juk neverčiu tavęs. Aš tik taip pasakiau savo sąlygas. Lipmanas galvojo. Ir kaip tu pagimdėjai tokį vaiką, Abraomai, a? Jis galėtų būti didelis šachmatininkas, jis galėtų stoti į dvikovą su pačiu Kapablanka. Tu žinai, na, tu svarstai, Lipmanai? Lipmanas svarstė. Jis tebe žiūrėjo į šogerį, į jo sustingusį veidą, o paskui užsidėjo kepurę. Gerai, tarė jis, aš sutinku. Bet jūs, ponas komendante, užmiršote dar vieną atvejį. O jeigu bus lygiosios? Tu nesupranti šachmatų, Lipmanai, tavo sūnus nebūtų taip paklausęs. Pasiekti lygiąsią sunkiau negu išlošti arba pralošti. Ne, nebus lygiųjų. Bet gerai. Šį kartą aš tau nusileisiu, Lipmanai. Jei bus lygiosios, jei tavo sūnus sugebės padaryti lygiąsias, jis liks gyvas, o vaikai gete. Tu patenkintas? Taip, atsakė Lipmanas. Gali eiti, Lipmanai. Izaokas turi ateiti pas jūs? Ne, šį kartą aš pats atvažiuosiu. Tegul visas getas pamato, kaip mes lošime šachmatais. Gerai, ponas komendante. Lipmanas pasisuko išeiti. Jis jau buvo prie durų ir paėmė rankiną. Šogeris jį pasivijo ir paplojo per petį. Klausyk, Lipmanai, tarė jis, aš tau draugiškai pasakysiu. O tu paklausyk, jeigu saugoji savo kepurę, pasaugok ir savo vaiko. Pasaugok jo kepurę kartu su galva. Gerai, Lipmanai? Abraomas Lipmanas tylėjo. Prieš akis vėl buvo nelygus, išdaužytas grindinys. Lipmanas grįžo į getą lėtai, koja už kojos. Ei, tu, senas to bry, šaukė policininkas, galėtum pasijudinti? Mano budėjimas seniai pasibaigė. Ir aš neturiu jokio noro valkiuti su tavim, kaip su panele. Lipmanas dėjosi neišgirdęs. Policininkas nusiėmė šautuvą ir bakstelėjo buožę Lipmanui į nugarą, bet Lipmanas vis tiek ėjo neskubėdamas. Turbūt buvo gražus rudens vakaras. Turbūt saulė jau seniai buvo persisvėrusi į kitą dangaus skliauto pusę. Prailginusi medžių, namų ir žmogaus šešėlius.
turbūt, kur nors miesto pakrašty, mažose darželiuose ar po langais, kvepėjo margos rudens gėlės, o virš upės susikaupė vakaro rūkas, tirštas, pilnas mažų vandens lašiukų. Grįžęs į getą, Abraomas Lipmanas pasišaukė savo sūnų. Izaokas klausėsi tėvo tylėdamas. Tu viską supratai, sūnau, paklausė tėvas. Taip, atsakė sūnus. Tu turbūt blogai klausėjai, aš pakartosiu. Nereikia. Tu nepyksti, sūnau. Argi aš galiu pykti ant savo tėvo? Prieik arčiau, tarė tėvas. Aš noriu dar kartą pažiūrėti tau į akis. Izaokas priejo. Sūnus ir tėvas, nekviepodami, žiūrėjo vienas į kitą. Tėve, tarė Izaokas, tu atsimeni, kaip kutendavai mane mažą. Atsimenu, atsakė jis. Tada tavo barzda dar nebuvo pražilusi. Visi žmonės sensta, vaikeli. Tu ir dabar nelabai žilas, tik žilstelėjęs. Aš žinau, koks aš dabar. Na, pakelk smakrą. Sūnus pakėlė galvą, tėvas suėmė saujon savo pražilusią barzdą ir prisišliejęs perbraukė ją sūnaus kaklą. Kutena, kutena tavo barzda, visai taip kaip tada, tarė Izaokas, bet dabar jis nekikeno ir nesijuokė kaip anksčiau. Tuomet tėvas stipriai apkabino savo vaiką ir tarė jam, atsimink, tu turi saugoti save. Juk tu galėsi padaryti lygiasias, tiesa? Nebijok, tėve, aš padarysiu, kaip geriau. Aš žinau, pasakė Abraomas Lipmanas. Jis pasistebė ir suėmė sūnaus galvą, pabučiavo jo kaktą ir akis. Aš žinau, kad tu padarysi, kaip geriau, pakartojo jisai.